Sveikindamasis ir pradėdamas šią valandą žadėjau įdomų pokalbį. Šiandien turime viešnių iš Vilniaus jaunimo informacijos ir savanorystės centro. Edita Žekaitė, gerą dieną. Sveiki. Ir Indrė Žičienė, sveiki gyvi. Sveiki. Jeigu atmintis neapgauna, mes matėmės kažkur apytiksliai prieš metus, tai smagu, kad tokias gražias tradicijas išlaikom ir bent kartą per metus pasimatom. Smagu ir mums labai sugrįžti pas jūs ir pasidalinti. Matyt, kad žiemą atėjusi reikia pasveikinti, čia ir prieš tai viešėjusių svečių klausiau, ar jau yra tas jausmas, kad nu faina žiema, ar jis dėl to jūs mėgstat labiau vasarą? Man tai visai fainas jausmas, aš labai mėgstu vasarą, bet labai laukiu sniego, tai šiandien smagu. O kaip su ta, žinau, kalėdinė dvasia, ar kokia, jau yra, dar reikia luktelėti? Jaučiasi, turbūt su sniego neišvengiamai. Gerai, tie klausytai, kurie nežino nieko apie Vilniaus jaunimo informacijos ir savanorystės centrą netrukus sužinos, tai kągi jūs veikiate? Tai mūsų Vilniaus jaunimo informacijos ir savanorystės centras pagrindinę turi misiją, tai informuoti jauno amžiaus žmonės, jiems aktualiomis temomis, na ir žinoma neišvengiamai būtent skatinti savanorišką veiklą ir savanoriavimo galimybės mūsų mieste, Lietuvoje ir net už jos ribų. Aš matyt, praėjusiais metais klausiu, bet vėl primiršau, tai jaunas žmogus yra nuo kiek iki kiek? Tai nuo 14 iki 29 metų, jeigu taip labai labai formaliai pasakant, bet, na, žinoma, jaunas gali būti visada, ar ne, širdy. Taip. Jūs pačios, sakoma, perėjusios esate tą visą savanorystės etapą nuo A iki, matyt, kad nežinau, kurios raidės, tai kodėl tada, na, sako, asmeniai pavyzdžiai užkrečia. Kodėl jūs pasirinkot savanorystę? Na, aš asmeniškai tikrai esu daug kur savanoriavusi. Man savanorystė yra tikrai labai, visų pirma, tai turbūt yra geras jausmas man pačiai. Nes padėti kitam yra tikrai labai gera. O to pačiu yra išmokstama labai daug naujų įdomių dalykų. Tai ne tik kažkokie nauji įgūdžiai, bet ir sutikti nauji žmonės. Tie vadovai, kurie padėjo atlikti savanorystę ir taip pat kiti savanoriai, tai susirandama daug naujų draugų, tai pažintis, tai tikrai labai smagu. Adito, jūs? Man lygiai taip pat, turbūt tai savanorystė slypi visiškai misijoje padėti kitam. Ir tas, kai tu duodi kažką kitam, ar neištiesi pagalbos ranką ir kartu kažką ir gauni, nes neišvengiamai tu pasisemi patirties, tu įgyji žinių, įgūdžių, na tai ir yra apie savanorystę, ar turbūt neveltui tiek daug žmonių, tiek mūsų valstybėje, tiek kitose savanoriauja. Yra įvairiausi būdai, ar ne, savanorystės. Mes galbūt taip labai stereotipą tokį mėgstam, jog būtinai reikia eiti kažką daryti, na, konkrečiai atlikti kažkokį veiksmą vos ne fiziškai, bet savanorystė yra labai plati sfera. Tai be abejo, tai yra labai plati sfera ir ypač dabar prasidėjus visai pandeminiai situacijai, savanorystė taip pat persikelia ir į virtualią erdvę. Tai tie savanoriai, kurie jau anksčiau savanoriavo ar dabar prisijungė būtent pastaraisiais metais, tai jie savanoriauja ir nuotoliniu būdu. Tai būna tai netgi ir tiesiog kaip savanoriška veikla ar kaip savanorystės praktika ir atlieka labai labai įvairias veiklas. Tai ir kuria tekstus, ir moko kitus žmonės, ir patys mokosi, tai ta veiklų spektras labai išsiplėtė, sakykime, netgi ir pastaraisiais metais. Ar galima sakyti, kad na, su kiekvienais metais savanorystė vis labiau populiarėja, kad jauni žmonės būtent ieškodami savęs ar ne, norėdami padaryti kažką gero, tampa savanoriais? Aš tai manau, kad tikrai populiarėja ir vien mūsų organizacija tai rodo, kiek daug kreipiasi į mus, norinčių savanoriauti ir kiek daug organizacijų yra, kurios siūlo savanoriškas veiklas ir tos veiklos yra net prasiplėtusios. Tai iš tikrųjų mes tai manome, kad savanorystė populiarėja tikrai vienareikšmiškai. Ir jūs švenčiate tarptautinę savanorių dieną. Yra tokia? Kada? Taip, tai gruodžio 5 dieną, visai jau netrukus, yra tarptautinė savanorių diena, kurią švenčiame ne tik mes, bet švenčia visas pasaulis, būtent minėdami ir suprasdami dar kartą savanorystės reikšmę. Ir visi savanoriai tiesiog dar kartą būrėsi ir prisimena vieni kitus ir darbus, kuriuos daro bendruomeniai, valstybei ir visam pasauliui. Šiaip iš tikrųjų labai graži data, pavyzdžiui, žmogui sugalvausiam pasukti savanorystės keliu, pasirinkti penktą
gruodžio ir tuomet visą gyvenimą atsiminsi, kuomet pradėjai. Tikrai taip. Ir minėdami Tarptautinę savanorių dieną, jūs turite tokį ypatingą renginį, kuris truks visą dieną ir aš įsivaizduoju, nu, nerealiai turėtų būti. Aš kalbu apie konferenciją. Papasakokit. Taip, tai gruodžio 3 mes minėsime Tarptautinę savanorių dieną, tai jau šį penktadienį pačiame Vilniaus miesto centre, naktiniame Vilniaus savilyje, mes turėsime konferenciją jaunimui. Nuo medijų vartotojo iki tech guru. Tai tiesiog tema yra labai aktuali ir atliepianti tiek nūdienos aktualijas, tiek šiaip jauno žmogaus aktualijas ir jo būvį ar ne šiame pasaulyje. Na ir turėsime būtent tos konferencijos metu organizacijų mugę, kurios kvies prisijungti ir savanoriauti. Bus tarsi dvi dalys konferencijos. Pranešimų sesija, kuomet bus tie žmonės, ar ne, kurie iš tikrųjų daug pasiekia ir kurie išduos matyti paslaptis, ar bent jau kryptį nurodys, kaip reikia eiti, ar kur reikia eiti. Taip, tai mes turime unikalius svečius, net 3 pašnekovai, kurie jau pavieniui yra nuostabios, kompetentingos ir gerai žinomos asmenybės. Ir kai mes turime juos 3, tai iš viso laukia labai unikalus informacinė reikšmė renginys. Tai galiu paminėti, jog tai bus VDU viešosios komunikacijos katedros docentas Ignas Kalpakas, taip pat Robotikos akademijos kūrybos vadovas, kuris yra pripažintas netgi 2020 metų verslininku Kristijonas Vasiliauskas ir Dovilė Daugvilaitė Zupcove. Tai gerai jau dabar žinomos ir populiarėjančios įmonės ir tinklaraščio Planas gyvenimas įkūrėja. Ir na, smagu tai, jog tai bus nenutolinė konferencija, o viskas vyks gyvai, tai mes esam pasilgę matyti, kad tokių renginių ne per kompiuterio ekraną. Tai mūsų ir planas pradinis buvo, kad vis dėlto jeigu leidžia, panašu, kad ir leidžia aplinkybės, tai kad susitikti gyvai, kad padiskutuoti, pabendrauti, pagaliau jau ne per kompiuterių ekranus, o gyvai matyti akis, matyti šypsenas ir girdėti na, gyvus balsus. Iš tikrųjų nėra lengva jaunam žmogui, kuris jau pribrendo ar ne savanorystei, dabar pasirinkti, kur aš noriu tą savo jėgas ir talentą skirti, nes įvairiausių yra nuo iki, ar ne, tai dėl to jūs, kad padėt susivokti, ar ne, organizuoto pačių organizacijų mugę šios konferencijos metu. Taip, tai bus ir organizacijų mugė, kaip minėjote, dalyvaus iš viso 14 organizacijų. Tai skaičius gal atrodo visai ir nemažas, bet Vilniuje jų yra kur kas daugiau, tai mes tiesiog atsirinkome na tokias organizacijas, galbūt jų visų neminėsiu, bet tarp jų turime ir pakankamai gigantiškas visoje Lietuvoje organizacijas, tikrai labai populiarias, kaip Lietuvos Raudonasis kryžius, kaip Maisto bankas, taip pat dabar naujai atsinaujinusi organizacija Mes darom, tai iš tikrųjų yra labai didelės ir populiarios organizacijos, tai jų atstovai kvies prisijungti prie jų veiklų, taip pat bus ir kitų organizacijų, tokių veiklų, kaip pavyzdžiui gyvūnų globa, apie tarptautinę savanorystę bus taip pat siūloma irgi pasidomėti. Dar bus ir organizacijų tokių kaip Psichologijos studentų asociacija, kas yra turbūt irgi visai įdomu ir nauja, galbūt nepagalvojom, kad ir ten galima prisijungti. Turėsime ir tolerantiško jaunimo asociaciją, tai bus proga pasidomėti giliau apie žmogaus teisės ir sužinoti, kur ten galima prisijungti, ką veikti. Na ir jaunimo centrų turėsime ir Eurodesk organizaciją, na tikrai nemažai tų veiklų, kurios skirtos būtent jaunimui. Kuomet jūs pradėjot savo savanorystės kelią, nebuvo matyt, kad tokių renginių, tokių konferencijų ir taip buvo pakankamai, na, tavo paties reikalas, ar ne, ką tu pasirinksi ir kur tu nukeliausi? Visiškai teisingai, tai būdavo taip, kad na, tu turi tarsi pat susirasti, kur tu nori prisijungti ir kur tu nori savanoriauti ir neveltui gimsta tokie renginiai ir tokios idėjos. Iš mūsų ir pačių, kaip jaunų žmonių, kadangi mes žinome, na, kaip yra svarbu tiesioginis kontaktas, kai tave pakviečia savanoriauti. Ir dar kitas dalykas, kad
tu matai, kiek yra įvairių veiklų ir kiek jų tokių, kaip minėjo ir kolegė, kur tu net nepagalvotum, kad gali savanoriauti ir gali prisijungti. Čia matyti yra tas svarbiausias žingsnis, ar ne, nuspręsti ir pasirinkti. Jo labiau, kad konferencijoje ir bus bendraminčiai, ar ne, arba būsimi savanoriai, ar esami savanoriai. Tai, na, toks kolegiškumas turėtų taip raminančiai veikti, neturėtų būti streso. Tai mes manome apskritai, kad turbūt dauguma ateis gal ne vieni, bet su draugais, tai čia irgi turbūt daugiau drąsos suteiks. Na, o jeigu ateis ir pavieniai žmonės, tai jie tikrai sutiks daug bendraminčių, kaip jūs minėjot, nes jos ir vienas ta idėja apie savanorystę. Mes dar nepaminėjome, jog visą dienągi konferencija truks, tai natūralu, kad norėsis ir kokios arbatos išgerti ar kažko užkasti, tai turėsite dar ir chill zoną, ar ne? Taip, tai mes turėsime įkurtą ir labai jaukę poilsiui skirtą chill zoną ir toje chill zonoje, kaip ir minėjote, ne tik bus galima pasivaišinti užkandžiais, arbata, kava, ypač dabar, kai toks vėsesnis oras, bet ir kartu bus įkurta pramogų zona ir dvi, kurioje dalyviai galės referuoti ir būtent į konferencijos temą pasimatuoti virtualios realybės akinius. Taip, tai turėtų būti tikrai unikali vėlgi patirtis ir labai smagus dalykas. Tai dar kartą sudėliokime tos visus taškus ant į gruodžio 3-oji, ar ne, visą mielą dieną dar visą tą informaciją, kur, kas, kaip. Taip, tai kviečiame labai visus gruodžio 3 dieną į naktinį Vilniaus avilį. Vilniaus gatvė 22, visa konferencija veiks nuo 14 valandos iki 18 valandos ir visos minėtos zonos, tai organizacijų erdvė, pranešimų erdvė su nuostabiais pašnekovais, lektoriais ir chill zona. Tai tikrai prisijunkite ir kiekvienas rasite ne tik įkvėpimo, bet gal netgi ir savanoriškos veiklos vietą. Va. Ir pabaigai, kur reikėtų ieškotis daugiau informacijos, jeigu nepasikliaujate savo atmintimi? Tai galite užsukti į mūsų Facebook puslapį arba Instagramą Vilniaus jaunimo informacijos ir savanorystės centras ir ten tikrai rasite visą reikiamą informaciją. Ačiū, Edita, dėkui, Indrė, kad atkeliavot. Ačiū Jums labai. Iki kitų kartų. Iki.